Yellowstone nacionalinis parkas yra viena iš unikaliausių vietų mūsų planetoje. Jis yra žinomas ne vien dėl nepakartojimų geizerių, gyvūnų įvairovės, bet ir dėl neįtikėtinai ištvermingų mikroorganizmų, sutinkamų šiame parke. Yellowstone nacionalinis parkas įsikūręs ant vadinamojo karštojo taško. Geologai nustatė, kad parkas yra įsitaisęs ant 72 km skersmens kalderos. Manoma, kad prieš 2 milijonus metų įvykęs vulkanų išsiveržimas suformavo Yellowstone'ą. Po šio parku stūkso vadinamasis supervulkanas. Šis supervulkanas sudaro neįtikėtinai didelio spaudimo veikiamas milžiniškas magmos kiekis, kuris yra sąlyginai arti žemės paviršiaus. O tai lemia, kad vandens telkiniai šiame parke yra be galo karšti ir prisotinti įvairiausių pavojingų medžiagų. Garsiosios Yellowstone'o karštosios versmės yra būtent tokios. Aplinkui šias versmes galima rasti pilna įvairiausių perspėjimų, nesiartinti prie šių telkinių. Jei jūs ignoruosite šios ženklus, ar dar blogiau, per neapdairumą įkrisite į vieną iš tokių versmių, jūsų laikas būtų suskaičiuotas. Jūsų oda pajustų 90 laipsnių temperatūros vandenį, jūs akimirksniui nuplikytų, skausmas būtų neįtikėtinai stiprus, bet jums skaudėtų tik apie minutę, iki kol jūsų nervų sistema dar siųstų signalus jūsų smegenims. Jūsų nuplikyta oda pradėtų trūkinėti, būtų pažeidžiamas kraujagyslės, prasidėtų stiprus kraujavimas. Jūsų poodinis riebalų sluoksnis pradėtų burbuliuoti, jūsų nervų sistema ištikta šoko būtų nepataisomai pažeista, tai privestų prie daugumos organų išsijungimo, jūs mirtumėte per 2-3 minutes. Tuo tarpu rūgštis esanti vandenyje pradėtų savo darbą ir per kelias valandas jūsų kūnas kartu su kaulais būtų visiškai ištirpdytas. Dauguma žmonių, kurie per neapdairumą įkrenta iš šias versmes, bet jiems pavyksta iš jų ištrūkti, dažniausiai dėl patirtų sužalojimų ir komplikacijų miršta per pirmąsias savaites ar mėnesius. Birželio 7 diena, 2016 metai. Colinas Scottas ir jo sesuo, Sable, atvyko į Yellowstone'ą. Jų tikslas buvo aplankyti šias versmes. Jie tyrinėjo karščiausią ir seniausią parko zoną. Beidami taku, jie nusprendžia ignoruoti visur kabančius perspėjimus ir nuklysti nuo turistinio tako. Jiems nuėjus apie 200 metrų iki karštosios versmės krašto, jie tiesiog stovėjo ir žiūrėjo į versmę, kai staiga Colinas paslysta ir įkrenta į ją. Jo sesuo bandė jam padėti, bet nesugebėjo. Jinai nieko negalėjo padaryti, ji žinojo, kad tikrai negali lysti į vandenį. Vos po kelių akimirkų jis paniro ir daugiau nebeiškilo. Kadangi toje vietoje nebuvo ryšio, ji galiausiai nubėgo į netoliese esantį muziejų pakviesti pagalbos. Į nelaimės vietą atvykus nacionalinio parko pareigūnams versmėje tebebuvo matyti Colino galvos, viršutinės torso dalies ir rankų dalys. Pareigūnams nepavyko iš versmės ištraukti aukos kūno, nes vanduo buvo pernelyg pavojingas. Kai pareigūnai grįžo kitą dieną, Colino kūno neberado. Nuo 1872 metų, kai šis parkas buvo atidarytas, 22 žmonės žuvo įkritę į šias versmes.